vis dar pasirašinėjate dokumentus ranka? Išbandykite DocoBit elektroninio pasirašymo portalą. DocoBit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. General Financing Bankas – vartojimo paskola didesniems tikslams. Daugiau – gfbankas.lt. Aš toliau pjaustau šakotį tingrį, visi ragauja. Neringa labai skanus pyragas, kaip jisai vadinasi. Aš pasakau negriukas. Ir kai aš sakau šitą žodį, ir aš suprantu, kad yra vienintelis juodaodis mūsų departamente. Sveiki. Norėčiau pakviesti visus pagalvoti apie vieną produktą. Na, aš suprantu, dabar labai sunku galvoti apie kažkokį kitą produktą po to, kaip pakalbėjau. Bet apie kitą produktą pagalvokit, ko labai labai nemėgstat. Nežinau, koks nors, nu, aš pagelbėsiu. Šiltas pienas, aš žinau. Razinas šiltas tokias. Manų košė. Nežinau, kiekvienas tikrai turit. Susigalvokit, ko tikrai nemėgstat ir nie už ką neparagautumėt. Turit jau tą vaizdą visi prieš akis. Ir ar galite įsivaizduoti, jeigu tas vaizdas stovėtų prieš jus, nežinau, valandą, dvi, dieną, savaitę, aš jį valgyčiau, kiti valgytų, jūs jį pradėtumėt mėgti. Galit? Ne. Tai aš manau, ir klaidų neįmanoma pradėti mėgti. Nes, nu, tai yra žiauriai nemalonus dalykai. Aš esu padariusi klaidų, nors iš tikrųjų, kaip Simona paskambino, aš galvau, ne, tai čia neturėsiu ką pasakoti. Paskui pradėjau daryti savo sąrašėlį ir supratau, kad yra. Ir netgi šiandien iš kolegų istorijų pasiklausius, supratau, kad ir dar būtų ką papasakoti. Bet šiandieną atrinkau tris, o bendrai galvodama apie visus feilus, visas klaidas, kurias esu padariusi, dėl kurių tikrai skauda, nes tikrai nemanau, kad prisimenu visas, visas jas jungia vienas dalykas. Na, nes mano darbas analizuoti, ieškoti bendrumo. Ir supratau, kad tas vienas dalykas yra nuojauta. Jau čia kalbėjo taip apie intuiciją. Yra klaidos, kurias mes padarom, na, turėdami kažkokį tai vidinį jausmą, kad galbūt reikėjo daryti kažkaip kitaip, bet nusakam kitą kryptą. Tai va čia yra žiauriausios klaidos, kurios man yra nutikę. Nes kai aš veikiau tame kontakte su savim, jausdama, kad, na, taip ir reikia daryti, tai tos klaidos jos nebuvo klaidos. Jos buvo, na, kaip aš jas vadinu, tos sąnaudos, kaštai. Tai nėra skausmingi dalykai. Tai yra pamokos, kurias tu turi išmokti, jų visų jam atitinka, mes galiu net neprisimenam. Bet skaudžiausios yra tos, kai va tas ryšys su savim nutrūksta, kai mes neklausom arba kai net neįsijungia. Tai va mano istorijos bus trys. Pamiršau, kad skaidres turiu. Čia buvo tas apie intuiciją. Bet jūs supratat. Bus trys ir viena bus, kur nuojauta įsijungia. Jau kažkiek buvo klaidos padaryta, bet laiku įsijungia. Todėl tai nėra tokia tradicinė klaida, bet išgirdę ją jūs supratot, kad tikrai suprasit ir man iki šiol ją pasakojant yra, kad aš neįsivaizduoju, kas būtų, jeigu ji tikrai būtų iki galo įvykus. Niekas nenorėtų to įsivaizduoti. Kitos dvi istorijos bus, kai tos intuicijos nebuvo. Pirma istorija yra tada, kai aš rašiau kalbas prezidentė Grybauskaitė ir buvo vienas iš valstybinių vizitų, reikėjo paruošti vieną iš daugelio kalbų. Ta kalba buvo oficialios vakarienės metu. Ir paprastai tokių kalbų metu kažko labai turiningo politinė, ekonominė prasme nėra. Tai yra ceremoninė kalba. Bet nepaisant to, labai daug kolegų iš įvairių institucijų susiunčia informacijos apie, nu, viso įvairių kontekstą. Kultūrinį, ekonominį, politinį. Ir be viso to dar taip pat būna vienas failas su įvairiais posakiais, liaudės išmintim, citatomis, ta kalba. Nes pagalvokit, kad kai kas nors atvažiuoja į Lietuvą ir lietuviškai mums prabyla, taigi malonu yra. Tai tą patį daro visi lyderiai ir kitose šalyse. Ne visada, bet daro.
Ir aš surandu vat, vieną citatą, kuri man atrodo nu, labai tinka šitam kontekstui vakarienė. Citata buvo apie tai, kaip arbatos gėrimas sujungia ten šimtmečiams. Vienas arbatos podelis. Ir jisai ir tarėsi pakankamai paprastai, galima įmanu ištarti, nes na, buvo daug kitų, kurių nebuvo galima ištarti. Ir kartais būdavo, kad jeigu transkribuoji, kartais panaudojama. Nu ir ištranskribavau, parašiau, įtraukiau, išsiunčiau kalbą ir po kurio laiko, jau gerai po kurio laiko, pradėjo kirbėti tokia na, nuojauta, ne, intuicija, kirminėlis, svirplelis, kad na, o gal jeigu kokia nors raidė, gal kažkaip, jeigu transkripcijoje, jeigu aš įdėsiu kitą, susuklysiu ir kokią nors raidę, arba tariant netyčia vieton A pasakys E, galbūt gali būti labai nemalonu, gal reikia kažkaip tai padėti daugiau ir pasitikrinti. Na ir aš įvedu į visą gali Google'ą, šitą citatėlę apie arbatą sujungiančią šimtmečiams. Ir man iškrenta reikšmė. Aš perskaičius tą reikšmę, sustingstu, širdis nueina į kulnus, bet gal, nu gal suklydo. Nueina į kitą šaltinį pasitikrinu tas pats, nueina į trečią šaltinį pasitikrinu tas pats. O reikšmė tai tokia, kad uždyka ir actas saldus. Tai aš suprantu, dabar jau tikrai suprantat, kodėl labai gerai, kad ta klaida iš tikrųjų nebuvo klaida. Man pavyko sustoti paskambinti, vakarinė dar nebuvo įvykusi, citatą išimti. Ir išvengti, na, didelio nemalonumo, nes jeigu karą galima sukelti žodžiais, tai manau, kad galima tikrai. Tai čia viena klaida, kur aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad ta intuicija įsijungia. Čia, žinot, kaip filmuose rodo, kai mašina važiuoja ir prie skardžio arba prie kažkokios kliūties, vis dėlto tam pagrindiniam veikėjui intuicija įsijungia ir jis spaudžia stabdžio pedalą. Tai čia stabdis man įsijungia. Bet buvo ir kitų situacijų. Šitos nepasakosim. Situacija, kai intuicija neįsijungia ir tai yra ta klaida, dėl kurios man iki šiol labai labai gėda ir savaime suprantama, aš nesu jos pasakos jokiai didesnėje auditorijai negu keliems draugams, bet matau prasme, nes matau, kad mes ją viešo erdvėj kartojam. Ypatingai, kai išvažiuojam į kitas šalis, į kitas kultūras. Situacija prasidėjo, kai aš pradėjau dirbti NATO. Buvo vienas iš pirmųjų susitikimų su kolegomis, kur susirinko visas viešosios diplomatijos padalinys apie 50-70 žmonių. Na, gal patalpa kaip pusė šitos. Ir tie žmonės, kurie per paskutinį mėnesį prisijungė, jiems buvo pasiūlyta atsinešti kokį nors desertą, pristatant savo šalį, na ir kad apskritai būtų tokia jauki aplinka. Na ir aš paruošiu tinginį, todėl kad dar nebuvom susiradę savo nuosavo būsto, dar nebuvom atradę parduotuvių, ką ten lietuviško gaminti. Na ir pripažinkim, tie, kas gyvenę užsienį, tikrai yra patogus dalykas padaryti tinginį, nes nereikalavo daug pastangų. Ar tai labai lietuviška, nežinau, bet na, taip jau yra. Nes šakotis ne visada po ranka ir jau labiau iškepti jį, na, būtų sudėtinga. Čia kita istorija, feilų istorijoms, kaip aš kepėjau šakotį, galbūt būtų. Tai vat, padarau, iškepti tinginio nereikia. Vyksta vakarėlis, šurmulys, daug žmonių. Aš toliau pjaustau šakotį tinginį, visi ragauja.
Ir staiga girdžiu, kolega už manęs klausia, Neringa, labai skanus pyragas, kaip jisai vadinasi? Ir čia aš nesuprantu, kas atsitiko, va čia ta va, intuicija neįsijungia niekas. Kažkodėl aš nusprendžiu parodyti, kokia įvairovė yra pavadinimų šito kepinio. Ir aš jaučiu, kad jūs žinot, ką aš pasakiau, jau iš viso šito. Aš pasakau, negriukas. Ir tuo metu, kai aš sakau, atkreipkit dėmesį, kai negriukas yra lietuviškai. Angliškai mažybinės šitos formos nėra. Ir kai aš sakau, taip, man gėda, taip. Ir kai aš sakau šitą žodį, kažkur per vidurį, mano smegenys pradeda suvesti audio informaciją žmogaus, kuris paklausė su nuotrauka. Ir aš suprantu, kad yra vienintelis juodaodis mūsų departamente. Man tuo metu tikrai nebuvo jokinga ir dabar iš tikrųjų po 20 metų taip šiek tiek man buvo žiauriai gėda, bet intuicija dar neįsijungė. Ir kai tuose vėlgi filmuose būna, kad važiuoja mašina ir reikėtų stabdyti jau prieš šitą bedugnę ir staiga tu paspaudi vietoj stabdžio gazą. Aš tada bandau taisyti situaciją ir sakau, bet dar yra kitų pavadinimų tinginys. Ką reiškia tas mano ego, tai mano galvojamas, kad aš tai viską galiu padaryti. Ir kai aš praradau ryšį su savimi, tada tos klaidos buvo skaudžiausios. Tai buvo gėda ir žiauru. Aš suprantu, kad labai juokinga kartu, bet tikrai, tikrai gėda. Man teko iš karto atsiprašyti, aš bandžiau versis iš situacijos aiškindama, kad, kaip ir atsiprašydama, bet kartu sakydama, kad taip, mes turim daug juokelių, kurie tikrai nėra adekvatus ir rasistiniai, ir čia yra pamoka taip pat man, nes tai buvo tikrai žiaurus ir įžeidžiantis. Žiauriai įžeidžianti situacija atėjusi iš mūsų folkloro, kur mes atvažiavę iš savų kontekstų kartais neįjungiam tam tikrų filtrų ir kas mums atrodo mūsų juokeliai ne tik apie rases, apie tautybės kitas, kurie irgi yra gyvi ir su kuriais taip pat aš esu pasimovusi, bet kartu labai gerai išmokusi pamoką, kaip reikia atsargiai bendrauti ir kartais nekalti juokeliai apie tautybės, apie lytis, jie yra įžeidus. Tai čia va ta situacija buvo, kai net nebuvo tos sekundės, kur aš pagalvočiau, kur intuicija visiškai nesuveikė, o reikėjo tik iškvėpti ir pagalvot. Aišku, klaidų vyko profesinių klaidų vyko ir daugiau, bet iš tikrųjų, vėlgi paanalizavus visas klaidas, kurias esu padariusi, labiausiai skauda ne dėl profesinių klaidų. Mes galim turėti finansinių nuostolių, gali nepasisekti projektai, gali nepasisekti įvairios idėjos, kas bebūtų, bet labiausiai didžiausios klaidos, skausmingiausios klaidos ir mano skausmingiausia klaida, kurią aš savo gyvenimą laikau, yra asmeninė klaida. Tai yra tada, kai mes sufeilinam save ir savo artimuosius. Ir aš savo tokia klaida laikau, kur irgi va, situacija, kur ta intuicija, nuojauta, ryšys su savimi visiškai buvo išsijungęs kurį laiką,
tai buvo mano perdegimas. Kodėl aš laikau perdegimą klaida? Dėl to, kad mes dažnai, na, nežinau, mes, aš galvojau, kad, na, psichinė sveikata, kaip ir, na, fizinė sveikata. Kas jau duota, tas jau duota. Bet tai net leidžia nuo atsakomybės ir rūpintis. Ir kas atsitiko su manimi, tai buvo laikotarpis, kai man atrodė, tie slaidai, aš jūs pamirštų spaudyti, kur dėl savo ego, arba dėl pamačiusi, kiek aš skiriu dėmesio savo ego, mano intuicija iš viso išėjo į kitus pasaulius pasivaikščioti. Kas, ką reiškia tas mano ego, tai mano galvojimas, kad aš tai viską galiu padaryti. Galiu būti puiki trijų vaikų mama, kurių vienas yra kūdikis, o aš tuo metu kariauju karus, nes tuo metu dirbau su užsienio reikalų ministru, tai yra ir Sirija, ir 13 metų vasara, ir 14 metų pirmasis Rusijos užgrobimas Ukrainoje, tai yra Krymo okupacija. Tuo metu man atrodė, kad aš tikrai viską galiu ir turiu būti geriausia. Suvaldyti vaikus, padaryti tobuliausius tekstus, viską žinoti, viską sekti 24 valandas per savaitę socialinėse medijose, kad galėčiau informuoti kitus, nes kasgi daugiau, jei ne aš. Ir tas fokusas į savo ego atvedė į visišką perdegimą ir visišką santykio su savim praradimą, santykio su artimaisiais praradimą, vedė į mano santokos griūtį, vedė į mano santykių susigadinimą, taip pat su savo vaikais. Ir tai yra didžiausia klaida, kurios man iki šiol man skauda. Ir vienintelė pamoka, kurią aš norėčiau, nors žinau, kad nevelnio jūs nepasimsit, nes kiekvienas darom savo klaidas, tai yra nepamesti santykio su savimi. Nes tada tos klaidos, jos, kaip ir pradžioje sakiau, jos yra iš tikrųjų kiti kaštai. Tai nėra bankrotas. Tai yra pamokos, kurios yra būtinos tame procese. Jos tam visam samate, jos yra reikalingos. O va, kai prarandam, ir kai aš praradau ryšį su savimi, tada tos klaidos buvo skaudžiausios. Tai nepalinkėsiu jums klysti, nes klysti nėra faina, nėra smagu. Galbūt po 20 metų papasakoti yra neblogai, bet tuo metu tikrai ne. Tai aš nelinkiu jums klysti, linkiu jums turėti galimybę karts nuo karto susimokėti, paklausyti kitų klaidas, nes čia tokia yra žmogiška kaina už jas, sakysiu. Tai ačiū jums. Oi. Čia dar skaidrė viena buvo. Ir dabar galvoju, dar viena, man atrodo, buvo skaidrė. Ai, tai šitą galim palikti, jo. Gerai, galim palikti. Jis visai gerai ir iliustruos. Ačiū, Neringa. Tai galų nesakysiu, galė... nėra už ką, nes... yra už ką, jo. Ir išmetėm vieną istoriją. Mes negalim... Nes nebūtume spėję. Ai, nebūtumėm spėję, tai mes gal kažkiek ją galėsim prigrėti. Kitą kartą. Aš vienam žmogui papasakau istorijas. Nu, ta prasme, taip bandydama patysinti, kas čia pas mus skambės. Ir reakcija buvo tokia į tą vidurinę istoriją su negriuku tinginiu. Sako... Jo, sako, čia su šitu piragu galima buvo ir karjerą pabaigti. Sako, iš ryto ateini, šypsaisi, o vakare jau lėktuvė. Namo, sako, važiuot gali. Tikrai gali. Jo. Ir nebuvo šitas rizikas iš tikrųjų realybėje? Na, aš manau, kad kokią klaidą be padarytum yra svarbi tavo reakcija. Tai jeigu aš būčiau toliau ignoravus ir neatsiprašus ir nepabandžius paaiškinti, tai, na, tikriausiai taip.
Ir va čia ir yra klausimas iš publikos būtent apie tai. Tai kaip reagavo kolega, nes mes girdėjom šitą pusę, kaip mes tą gazą, žodžiu, spaudėm į bedugnę. O kaip reagavo kolega, kokia buvo reakcija ir tada kaip vyko tas visas pasiteisinimas ir kad čia iš tiksų tai yra kultūrinis dalykėlis. Na, kaip, tai nebuvo vien tik tai ji ir aš. Buvo šiek tiek daugiau kolegų aplinkui, kurie taip pat girdėjo. Tai šiek tiek tuo metu buvo visi sustabarėję ir tuo metu nebegėrė vyno ar kavos. Bet vėlgi, na, aš manau, kad mano ta reakcija buvo pakankamai žmogiška po to, kur aš parodžiau, kad tikrai įžeidžiau, atsiprašiau. Bandžiau paaiškinti, tas paaiškinimas nemanau, kad jie nupirko, bet vėlgi tas bendravimas vėliau mes buvom kolegės. Tai. Ar negriukas buvo skanus, klausia? Taip, tinginys skanus buvo. Skanus buvo, taip, gerai. Jis visada skanus. Aš turiu tokį vieną grinai praktinį iš savo perspektyvos. Čia va dabar mes kalbėjom apie tai, kur intuicija nesuveikia, ane, ir žodžiu, leptelėjimai jie pasipylė vienas po kito, kur paskui reikėjo galvoti, kaip visą tą dalį išvalyti. Ar yra kažkokie, nežinau, pratimai, patarimai, dar kažkas, nu, ta prasme, ką tokie kaip aš galim daryti, kad kuo mažiau būtų leptelėjimai. Nes tiesiog mintis važiuoja greitai ir nespėja ten, burna nespėja. Reikia, paprastas pratimas yra, kuris ir baimė į padeda įveikti kalbant, reikia, kai yra pauzė, lūpas sučiaupti, nepalikti jų išsižiojusių. Ir kitas pratimas, nesakau, kad jisai man gyvenime dažnai suveikęs yra akivaizdžiai, bet iškvėpti. Leisti pasilikti savo visada erdvės, atrasti tą kontaktą su savim ir tada eiti į kontaktą su aplinka. Aš suprantu, kad labai protingai skamba, bet tai labiausiai padeda. Neringa, turiu apie perdegimą vieną klausimą. Aš nežinau, kada tai įvyko, visas tas didysis virsmas. Bet tema vis karštesnė yra, bent jau mano burbulė šitą matau, nevyriausybinėse organizacijose, tas yra siaubingai aštri problema, kas yra, prasčiau apmokamas sektorius ir žmonės turi misiją, kuri yra jiem ant pečių, visą tokį didelį krūvį neša ir galų gale didelė dalis darbuotojų anksčiau ir vėliau susiduria su perdegimu. Į kokius signalus reikia atkreipti dėmesį, kad jau verta yra spausti stabdį, kad dar nėra visiškai vėlu? Oi, tai aš manau, čia yra ir psichologų šitoj erdvėj, kurie tikrai galėtų profesionaliau suteikti šitą atsakymą. Aš manau, man iš mano patirties, tai kai niekas nebekelia, nesuteikia pasitenkinimo, kur nieko, ką tu bedarytum, niekas nėra gerai, niekas nekelia džiaugsmo, nedžiugina. Ar tai kai niekas nedžiugina, tai gali ir per vėlų, bet kartais mes niekada netkirpiam dėmesio, kai būna dar liepsnelė tik rusena. Mes jau atkirpiam dėmesio tada, kai laužas dega. Tai čia jau tokie mes esam. Tai dabar, gal protingesni kiti, nežinau. Jeigu turi, galite slaido kokį protingesnį patarimą, mes priimsim šito vietoje. Ką dabar darote, kad išvengtumėt perdegimo? Trumpas atsakymas, tai meilės daugiau sau. Ir to nepamiršti visada pajausti kontakto su savim, ar tai yra mano. Ar aš darau vien tik todėl, kad užsisukus, ar tai yra mano dalykai. Ar tai yra priežastis? Bet čia skamba labai protingai, aš suprantu. Jo, ir ta meilė savo yra tokia sąvoka, kurią labai sudėtinga pačiupinėti, nes kas yra iš tikrųjų meilė savo, irgi turbūt nėra niekur parašyta, kad eini per čeklistą ir sakai, dabar jau tikrai myliu save, vat viską padarė. Ne, vien tik tai pajautimas, ar man yra gerai su tuo, ir man atrodo yra meilė savo. Iš praktinės perspektyvos irgi turiu dar vieną klausimą. Tiesiog pabaigai. Keli patarimai žmonėms, kurie bijo eiti kalbėti, bet jiem reikia eiti kalbėti. Kaip pasiruošti, kaip atsistoti, kaip atlaikyti ir kaip vis geriau kalbėti viešai. Tai va dabar ir pradėsim mokymus viešo kalbėjimo. Nu va, viskas, daliau, aš atsiprašau. O čia
daug dalykų, na, pirmiausiai, tai norint išmokti kalbėti, kaip ir norint išmokti plaukti, reikia tiesiog eiti ir plaukti. Tik tai kartais geriau eiti plaukti su treneriu, negu pačiam bandyti ir kažkada pavyks. Bet labiausiai, tai reikia žinoti, o ko tu ten eini. Ką tu nori pasakyti? Nežinai, tai gal geriau kartais ir pabijoti ir neiti kalbėti. O kai jūs sužinosi ir jau labai norėsi, tada tas kelias tikrai atsiras. Vis dar pasirašinėjate dokumentus ranka? Išbandykite DocoBit elektroninio pasirašymo portalą. DocoBit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. General Financing Bankas – vartojimo paskola didesniems tikslams. Daugiau – gfbankas.lt.